Labadiena, ačiū, kad atėjote. Ką tik Seime pristatėme išvadas dėl 2015 metų valstybės finansų ataskaitų bei fondų. Taip pat šiandien skelbėme 4 audito ataskaitas apie valstybės biudžetą, Ignalinos atominės administravimo, valstybės investicijų programas bei valstybinės žemės valdymą. Jas plačiau šiandien ir pristatysime. Konferencijoje dalyvauja valstybės kontrolierius Arūnas Dulkys ir audito departamentų vadovai Sigita Rojūtė, Laimonas Šekas ir Zita Valatkienė. Kontrolieriau. Ačiū, laba diena. Šiandien pristatėme iš viso 12 ataskaitų, tai ir patys jaučiamės, ir net kažkas iš kolegų čia jūsų atėjo, taip ir sako, kodėl sako, sėdit tokiais veidais, lyg tai žemę būtumėt pardavę. Tai, sakom, pataikėt, viena ataskaitų yra ir apie žemės pardavimą. Va, tai pirmas dalykas, kurį norėtumėm pasakyti, tai kad mes kaip institucija, valstybės kontrolė, kaip aukščiausia audito institucija, mes pripažįstame, kad ilgametis mūsų susikoncentravimas į teisėtumo aspektus tikrai neprisidėjo mažinant Lietuvoje biurokratizmą. Lietuva nori tapti ir siekia tapti ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos nare. Ir būtent 16 metais ši organizacija būtent aukščiausiosiom audito institucijoms pateikė savo rekomendacijas. Ir viena iš jų yra labai svarbi, tai didinti dėmesį vyriausybinio lygmens strateginių ir biudžeto dokumentų suderinamumui su pasiektais rezultatais. Lietuva turi programinio biudžeto sistemą ir tai yra labai pažangu, tai yra labai gerai. Tačiau tokia sistema, jinai duoda savo privalumus tik tai tokiu atveju, jeigu joje viskas yra orientuota į rezultatus. Tuo tarpu, ką savo auditų metu matome mes, kad mes visi kartu gaminame 1000 lapų ataskaitas, savo institucijas, jų veiklą vertiname, naudodami daugiau nei 1800 skirtingų kriterijų ir rodiklių. Tuo tarpu, bet kuris rimtas ekspertas, tame tarpe ir ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos ekspertai, kaip tik kviečia visus mažinti matavimų skaičių, mažinti rodiklių skaičių ir aiškiau juos pateikti žmonėm. Ką mes matome savo auditų metu, kad ataskaitose labai dažnai nematome veiklos ataskaitose, institucijų veiklos ataskaitose labai dažnai nematome informacijos apie tai, kas nepadaryta. Apie nepadarytus, bet įsipareigotus darbus. Nematome kritinio požiūrio ir analitinės informacijos, kokios priežastys sutrukdė pasiekti savo tikslų. Tačiau iš kitos pusės kartais ir dažnai pastebime, kad kažkokiem ilgamečiam tikslam apibūdinti arba apie juos papasakoti, jų matavimui naudojami tokie dalykai, kaip skaičiuojami išleistų lankstinukų skaičius, suorganizuotų susitikimų skaičius ir panašiai. Tai mes kalbėdami, čia šiandien galėsite paklausti apie bet kurią iš šitų ataskaitų, smulkiau mano kolegų, bet visas mūsų dabar ataskaitas vienyje tas kvietimas keisti požiūrį ir keisti požiūrį į atsiskaitimą žmonėms, kad mes papasakotumėm jiems, kaip panaudoti jų pinigai ir kad mes visas viešasis sektorius kartu susigražintumėme žmonių pasitikėjimą. Šiandien labai dažnai buvome klausiami ir apie tai, tai kokia čia ta
mūsų valstybės kaip paciento būklė ir kas čia su jo skola ir panašiai ir kas su kažkokiais didžiaisiais projektais. Visi žmonėms yra labai aišku, kad biudžeto pajamos, tai yra mokesčių mokėtojų pinigai, piliečių pinigai, dar yra visiems aišku, kad čia išleidžia mūsų pinigus, čia yra išlaidos, bet kada prieiname prie tokių dokumentų kaip biudžetas ir visas lydintysis paketas, mes staiga pametame horizontą ir darosi labai sunku susiorientuoti. Viena iš ataskaitų, labai svarbi ataskaita, kurią šiandieną irgi pateikėme, tai yra susijusi su jau 20 metus maždaug Lietuvoje tvarkomo valstybės investicijų programa. Turime tokią programą. Mes manome, kad šiai programai nebeužtenka kosmetinių pakeitimų, kad ją reikia keisti iš esmės, kad joje nematome, kad išlaidos būtų susietos su rezultatais nei planavimo, nei atsiskaitimo etape. Projektų atranka ir pakliuvimas į šitą programą kelia didžiulių abejonių ir tai yra mūsų ataskaitose pažymėta. Ir apskritai pati valstybės investicijų programa kaip dokumentas jį dubliuoja patį mūsų programinį biudžetą. Ir už to, jeigu taip paprastai pasakyti, tai yra tiesiog dar viena biurokratijos apraiška. Kad jums įsivaizduoti, kas tai yra mūsų valstybės investicijų programa, apie ką mes čia kalbame. Tai yra maždaug kasmet 1,4 milijardo eurų ir tik audito metu paaiškėja tikrasis projektų skaičius. Po audito mes nustatėme, kad iš tikrųjų šitoje programoje yra 3 kartus daugiau projektų, virš 2000, nei tai buvo deklaruojama viešai iki šiol. Tai reiškia, 3 kartus tas skaičius keičiasi. Ką mes matome? Mes matome daugybę smulkių projektų, kur nežinome, ar apskritai galėtų vadintis investicijomis. Ataskaitose pažymėjome neaiškė situacijas, kada staiga kažkokie dideli projektai tai stabdomi, tai vėl pradedami. Pradedami kažkokie smulkus nauji, bet stambesni didieji projektai lieka lygtai kaip ir užmarštyje. Ir dabar taip apytiksliai suskaičiavus, jeigu mes įsivaizduotumėm, kad visiems pradėtiem projektam, kokia jų yra vertė, tai yra apie 10 milijardų eurų. Apie 10 milijardų eurų sumai mes turime pradėję pačių įvairiausių projektų. Ir jeigu šiandieną sutartumėm, kad paimkime juos ir visus pabaikime, tai reiškia, kad nei naujos kadencijos Seimas, o gal dar ir dar kitos kadencijos pradžioje, nei Seimas, nei vyriausybė negalėtų pradėti nei vieno naujo projekto. Tiek mes jų esame pradėję. O tos jau toliau fantazija, kurią mes ten matome po valstybės investicijų programa, jie tiesiog kartais ir stulbina. Mes jau turime 81 daugiafunkcinį centrą, 8 dar statome, 19 dar planuojame. Atvirai kalbant, jau matome, kai kur tos centrus ten tik 14 km jau beskirs. Kas juos išlaikys, kas juose lankysis, yra sunku atsakyti. Nekalbam apie tai, kad apskritai stebimės, kaip į valstybės investicijų programą gali pakliūti tokie dalykai kaip elektros instaliacija, grindų dažymas, narų kostiumai, kažkokios periklos, pripučiamos valtys, videokameros, mikroskopai, grėžimo staklės, priekabos šunims ir pačios įvairiausios ir keišiausios išlaidos. Ir dabar įsivaizduokime, kad viešajame sektorėje, bijau net pasakyti, koks skaičius valstybės tarnautojų, visus šitos dalykus aprašinėja kaip investicijų projektus, pildo jiems dokumentus, kaip mes prašome ir siekiame, kad būtų naudojamas kaštų ir naudos analizės principas, tai jūs dabar įsivaizduokit, kaip tokiom investicijom galima atlikti kaštų ir naudos analizę. Tai daugiau negu keista. Ir belieka tik tai pasakyti, kad iš tikrųjų
Mūsų kolegos audito srityje turi tokį posakį, sako, kas prasideda blogai, paprastai ir baigėsi blogai. Tai čia šiuo atveju matyt tik tu, kas prasideda be kaštų ir naudos analizės, tas ir baigėsi tik tai kaštais, tik tai išlaidomis. Tai aš tokia, daviau tokią bendrą spalvą viso to, tos informacijos, kurią mes šiandieną pristatėme ir mano kolegos ir aš asmeniškai esame šiandien pasiruošę atsakyti jūsų klausimus, pakomentuoti, nes yra labai įdomi ir valstybinė ataskaita apie žemės naudojimo reikalus, taip pat Ignalinos atominės elektrinės klausimus liečiantis dalykai. Taip, kad šiandien tiesiog yra labai didžiulė gausa, tai aš stabdau savo įžanginį žodį ir kviečiu tada jūs klausti, o mūsų kolegas tada pristatyti detaliau. Dėkui kontrolieriau, tai gal norėčiau pakviesti Sigitą Raujūtę pristatyti. Klausimas? Turiu iš karto klausimą. Kristina Jasmuntė, Panorama, LRT televizija. Norėjau paklausti, tai kas atsakingas už tai, kad ta valstybės investicijų programa tokia keista su visom šunų priekabom ir dažais. Kas konkrečiai atsako už tai ir kas konkrečiai turėtų visą tą pakeisti ir per kiek laiko? Ačiū. Ačiū. Lietuvoje ir yra ta problema, kad šeimininko valstybinės investicijų programos kaip tokio ir nėra. Yra, paprastai žodžiais kalbant, vyr buhalteris, finansų ministerija, kuri surenka informaciją iš ministerijų 14, taip pat kitų 25 institucijų, kurios dalyvauja, kurios projektai patenka į valstybinį investicijų programą, bet apsisukus mes vieną šeimininką ir neturime ir matom, kad nėra atliekama šalies mastu analizė, kuri ir pasakytų, kad mes gal tų daugiafunkcinių centrų 108 mums ir nereikia, nes savivaldybėms teks pusė jų išlaidų padengti, o demografinė mūsų padėtis keičiasi. Ir matyt ir daugiau pavyzdžių šitoj vietoj. O kalbant apie veiksmų, kuriuos sutarėm, kas mus džiugina šitoj vietoj, kad tikrai auditas sudėtingas ir tema labai sudėtinga, labai daug įtraukta yra subjektų apskritai visą šitą sistemą ir darinį. Ir kas džiugina, kad mums vis dėlto pavyko susitarti su finansų ministerija ir vyriausybės kanceliarija, kad būtų peržiūrėta ir pakeista investavimo politika šalies kaip tokia, nes mes dabar iš investicijų programos matome tik tai dalį investicijų, nematom investicijų į biologinį turtą, jeigu toks būtų, nematom investicijų į finansinį turtą, jeigu jis toks būtų, jinai dabar ta informacija nėra atskleidžiama. Bet patenka labai daug smulkios informacijos, kurios matyt nėra prasmės ten įdėti, nes yra tiesiog įsigijimas priemonių funkcijom vykdyti. Ir valstybės kontrolieriaus minėti pavyzdžiai, supraskit mūsų teisingai, mes nesakom, kad jų nereikia. Tiesiog nereikia diskredituoti valstybės investicijų programas ir vadinti to investiciją, nes tai yra tiesiog lėšos turtų įsigyti, elementariom funkcijom vykdyti, kas yra reikalinga viešajam sektoriui. Vienas momentas. Ir trečia, tada tiesiog atliepiant, kada tai bus pakeista, džiaugiamės, kad esam sutarę su kanceliarija ir finansų ministerija, kad iš esmės būtų tas modelis peržiūrėtas ir mūsų žiniom jau 17-18 metais bus konkretus veiksmai šitoje vietoje, konkrečių veiksmų bus imtasi. O gal galite paminėti nors vieną iš tų 108 daugiafunkcinių kažkai objektų, kurie, nu, vat, sakėt, šalia, kas tai yra per objektai, kad žmonėm būtų aiškiau konkrečiai, galite paminėti nors keletą, ačiū. Tai čia pastaruoju metu atėję yra kaip ir į madą daugiafunkcinius sporto centrus arenas įsirenginėti ir praktiškai kiekvienos savivaldybės ar didesnio regioninio centro yra kaip ir mados reikalas turėti tokio daugiau funkcinį centrą ir susiorganizuoti jo finansavimą iš valstybinės investicijų programos per jos atstovaujančius politikus, gal taip reikėtų išsireikšti, nes ką irgi va šitą vietą noris paminėti, problema
pabaigiant apie daugiafunkcinius centrus, tai problema yra ta, kad tarkim jau dabar mes matom, kad bus daugiafunkciniai centrai, kuriuos skirs 5-6 km atstumas tarp Prienų ir Birštono, pavyzdžiui. Tik ten bus arenos pastatytos. Ką mes tenai turint omeny besikeičiančią demografinę padėtį ir padėtį regionuose, nelabai aišku, kas tenai lankysis, kokie renginiai tenai vyks ir atitinkamai kas išlaikys tuos pastatus. Tai čia tiesiog vienas iš pavyzdžių. Bet kalbant apie, ir šitas pavyzdys iliustruoja tiek šeimininkiškumo stoką, va tos investicinės programos, kad niekas nedaro sisteminės analizės, nei poreikio, nei poveikio. Kitas momentas taip pat mums audito metu kėlė klausimų daug projektų atranka. Finansų ministerija, kaip ten bebūtų šeimininkas, yra įpareigota rūpintis valstybės investicijų programa, yra nurodžiusi, kad rekomenduoja taikyti balais paremtą atrankos sistemą. Tačiau matėm, kad yra ministerijų, kurios apskritai neturėjo balų sistemos, arba nors jai ir buvo nusistatę atrankos balus taikomus, bet finansuojami buvo projektai iš vis nesurinkę balų, nulį balų surinkę, tai ir buvo sveikatos apsaugos srity, ir švietimo srity, ir socialinių reikalų srity. Taip pat matom, buvo, kad buvo finansuojami mažiau balų surinkę darbai, mažiau balų surinkę projektai, o svarbesni projektai, ypač buvo tokių, kurie tęsis jau 10 metų ir daugiau, jie finansavimo negavo, nors surinko ženkliai daugiau atrankos balų. Ir šitoj vietoj prasideda įvairios interpretacijos, kaip tie projektai gavo finansavimą, jei ministerijos joms prioriteto neteikė. Jeigu galima, aš tiesiog norėčiau, kad būtų sąžiningai atsakyta ir į tą dalį, kas yra atsakingas, tai mūsų institucija taip pat prisima dalį atsakomybės. Už tai, kad taip yra, todėl, kad iki šiol mes labai daug auditų orientuodavome į kažkokias tai konkrečias sritis turtas vienoje ministerijoje, apskaita kitoje ministerijoje, o čia mes dabar pabandėme pateikti ir panašu, kad pavyko ir užtat kviečiame visus atidžiai skaityti tas ataskaitas. Šitos ataskaitos buvo horizontalios, kaip mes jas vadiname, jos buvo sisteminės. Jos buvo atliekamos ne vienoje kažkokioje grandyje, o visoje grandinėje. Ir todėl rezultatas ir jo akivaizdumas iš karto yra kitoks. Ir be abejo, mes taip pat pasiruošę esame kaip viešojo sektoriaus dalis taip pat dalyvauti ir keisti čia situaciją, vežti į Lietuvą kitų šalių patirtį ir mūsų kolegų, kurie mums taip pat pasakojo, kad jų šalyse taip pat kažkada tokie dalykai buvo, bet kaip jie suglaudė pečius kartu parlamentas, aukščiausia audito institucija, vyriausybė, finansų ministerija, kaip jie visi kartu surėmė pečius, ėmė keisti situaciją. O kiek metų tai truko, va toks chaosas, jeigu galima apibūdinti, kiek metų tai viskas vyko? Ačiū. Valstybės investicijų programą kaip tokią mes turim jau beveik 20 metų. Ir jos užgimimas buvo reikalingas, nes nepriklausomybės metu, kai tik pradėjom tvarkyti su apskritai su savo biudžeto sistema, reikėjo įsivardinti tam tikrus prioritetus, kur valstybė investuos. Bet vėliau, jei neklystu 2006 metais, kolegos mane pataisys, atsiradus programiniam biudžetui, kai mes iš esmės pradėjom programomis planuoti, yra ministerijos turi savo programą, joje tikslus strateginius, kurie atitinka vyriausybės programą, tam tik 5 metų planus, 3 metų planus. Mes per šitą įrankį puikiausiai galime realizuoti visas investicijas, kurių mums reikia. Taip pat ir priemonių įsigijimą, kuri reikia ir taip toliau. Tai šitoj vietoj nenorėtumėm sakyti, kad nebereikia investuoti jokių būdų. Tai turi būti daroma, bet tai turi būti daroma nedubliuojant procesų ir neperkrūnant papildomą administracinę naštą nei administravimo, viso viešo administravimo sektoriaus, nei aplinkos jos. Paklausiu, o tai kiek per metus yra skiriama šitą investicinių programą? Pavyzdžiui, šiemet, aš nežinau, kokius jūs metus tikrinot, kiek per metus yra skiriama tam pinigų? Valstybiniai investicijų programai kasmet yra skiriama 14-16% biudžeto.
maždaug įsivaizdavimu, 14-16% biudžeto mes auditavome audito metu 15 metų programos valdymą ir joje buvo projektų už 1,4 milijardo eurų. Tai yra, buvo projektų, kurie yra buvo projektų, kurie naujai atsiradė toje programoje 300, turint omeny, kad 80 projektų buvo sustabdyta, tai reiškia įšaldyti pinigai tam projektams skirti, turėjom projektų, kurie tenai jau kabėjo po 20 metų ar po gerus dešimtmečius. Tai tų projektų tenai buvo įvairių. Lietuvos radijas, bet mes dar nesam, nors jau vyriausybė ateinančių metų biudžetą kilnoja, bet mes dar nesame jo matę, bet juk 17 metų biudžete taip pat bus investicijų ta programa valstybės, ar ne? Ką jūs galite pasakyti apie perspektyvą? Ačiū. Ačiū. Taip, 17 metų biudžetas yra šiandien, kaip jeigu gerai suprantu, pristatytas finansų ministerijos ir vyriausybės ir tenai problema iš esmės kaip ir išlieka. Dėl to mes suvokdami, kad ją reikia keisti investavimą iš esmės ir tai nepasidarys nei, jau šitoje vietoje suprantam, kad nei per mėnesį, nei per metus nepasidarys toks reikalas. Mes esam sutarę, kad poros metų bėgėje būtų išspręstas iš esmės klausimas, o finansų ministerijai, kol bus pakeista iš esmės, esame sutarę, kad būtų imtasi tarpinių priemonių situacijai spręsti. Tai pirma, dabar mes turime pusę projektų, virš 1000 projektų yra, kurie yra mažiau nei pusės milijono vertės. Ką valstybės kontrolierius minėjo apie narus, pripučiamas valtis ir panašiai, narų kostimus, pripučiamas valtis ir panašiai. Tai esame paprašę, kad būtų peržiūrėta turto pobūdis ir turto įsigijimo vertė. Nuo kada mes pradedam apskritai vadinti investicijų programą ir ruošiamą dokumentaciją. Tai tikimės, kad šita vieta pakeis situaciją. Taip pat esame sutarę, kad būtų privalomai rekomenduojama taikyti atrankos sistemą paremtą balais. Tokiu būdu išvengsime neaiškių būdų, kaip projektai patenka į valstybinę investicinę programą. Ir taip pat eilė kitų priemonių, kurias sutarėm su finansų ministerija, kad bus padarytas artimiausiu metu. Mes nesitikime, kad procesas vyks labai lengvai. Žinome tai iš savo kolegų kitose šalyse, kaip pas juos tas sunkiai buvo. Nesupyksime, net jeigu ir bus kažkoks pasipriešinimas, ta prasme, nes labai yra, patikėkit, labai yra sunku dirbant valstybės tarnyboje ir 20 metus darant kažką pagal nusistovėjusią procedūrą, dabar kažkas tau sako, reikia kažką keisti ir tas yra labai sudėtinga. Bet šiandien mes specialiai kaip vieną paketą duodame ir kitos temos ataskaitų, susijusiu, pavyzdžiui, kad ir su valstybinės žemės valdymo problematika, nes tie visi dalykai vėl siejasi tarp investicinių projektų ir, sakykime, tarp valstybinės žemės naudojimo. Ir čia vėl davėme sisteminį auditą, kuriame mes kalbame apie 13% Lietuvos teritorijos, ta prasme, apie tą problematiką, kuri liečia tokią didžiulę Lietuvos apimti ir mes ten matome vėl, kad nėra jokios vidaus kontrolės. Valstybinė žemė, išsinuomota valstybinė žemė yra pernuomojama. Išsinuomotoje žemėje vietoj katilinių atsiranda gyvenamieji namai. Tačiau užparduota žemė skolos tik tai kaupis. Taip kad vėl didžiulis paketas ir čia yra toksai sąryšis tarp visų šitų mūsų kalbamų finansinių ir biudžeto dalykų. Tai yra vienas didžiulis kamuolys ir mes turime vilti, kad atsiras jėgų, atsiras žmonių, kurie pajėgs mūsų visas ataskaitas ir visą tą matymą įsisavinti ir matyti jas visas vienu metu. Tokio patikslinimo, bet jūsų auditai ir jūsų išvados yra rekomendacinės. Tai gali niekada niekas neatsižvelgti. O ta situacija matyti su valdymu turto yra
palanki, paranki, nes kažkas iš to gauna naudą, tai niekada to nebus atsisakoma. Tik jūs atskleidžiate, kokio masto yra neracionalumas. Tai ar nemanote gal kažkokiu, kad tos privalomos rekomendacijos būtų ar panašiai įstatymą siūlyti keisti? Ačiū. Aukščiausios audito institucijos Europoje visos dirba tokiamis pačiomis sąlygomis. Visų jų pasiūlymai, rekomendacijos yra rekomendacinio pobūdžio. Yra tik tai skirtinga organizacinė ir gyvenimiška kultūra kiekvienoje šalyje. Mes girdime, kad Skandinavijos kraštuose, į kuriuos mes kartais labai dažnai mėginame skambiai apeliuoti, kad ten yra garbės reikalas įgyvendinti aukščiausios audito institucijos rekomendacijas. Savo ruoštu mes nenorime pasakyti, kad mes esame virš kažkieno. Mes esame ta pati dalis ir mes taip pat prisimam, gal mes savo ankstesnėmis ataskaitomis nemokėjome suformuluoti, gal mes nemokėjome įtikinti, gal mes mažai patys dalyvavome savo rezultatų sklaidoje. Ir šiandien va, tas jūsų toks gausus dalyvavimas, jisai teikia vilties, nes mes neturėjom ir neturim tikslo prieš pastatyti save arba tapti dar viena teisėsaugos kažkokia institucija Lietuvoje. Lietuvoje šitų institucijų užtenka. Lietuvoje reikia institucijų, kurios duotų pasiūlymus ir prisidėtų kartu keičiant situaciją. Tokiais mes save ir matom. Ir be abejo, reikia užsiauginti mum patiem savo autoritetą, tai kad mes pasakytumėm ir klausytų. Ačiū. Gal pakviesčiau Laimono Čiaką plačiau pristatyti žemės auditą. Kokius mes ten nustatėm? Labai, kaip ir valstybės kontrolierius minėjo, iš tikrųjų mes esame šiais metais palietę ir aktualią valstybinės žemės temą, kadangi valstybinė žemė iš tikrųjų yra reikšmingas materialus turtas valstybėje. Jis sudaro apie 870 tūkstančių hektarų ir kasmet šio žemės tvarkymo administravimui pagal žemės tvarkymo ir administravimo programą yra skiriama apie 28 milijonus eurų. Tai pakankamai reikšminga suma ir įvertinant valstybinės žemės kaip turto pobūdį iš tikrųjų kiekvienam turbūt iš mūsų norisi, kad ji būtų tvarkoma ir administruojama atsakingai, kad ji neštų naudą valstybei ir visuomeniai, kad pagaliau būtų, kad tai tarnautų kaip viešasis interesas. Kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis turėtų būti tikras, kad jeigu ši žemė yra nuomojama ar parduodama, tai valstybė siekia įmanomai didžiausios gražos, naudos ir pridėtinės vertės visai valstybei ir visuomeniai. Ir mūsų, sakykime, nustebino tai, kad praktiškai šis rytis nėra išskirta valstybėje kaip prioritetas, kad nėra kažkokios, tai sakykime, apčiopiamos strategijos, kurioje būtų įvardinti visi šie tikslai, kad siekis pridėtinės vertės, siekis kuo didesnės gražos ir naudos valstybei ir visai visuomeniai, kadangi dėmesys daugiau sukoncentruotas į nuosavybės teisių atstatymą šiam procesui, tokie rodikliai pagrindė matuojami. Tai ir mes to audito metu iš tikrųjų ir žiūrėjome, kaip lengvatinėmis sąlygomis be aukciono parduota ar išnuomota žemė, kaip yra naudojama. Ir iš tikrųjų matėme ne vieną faktą, kada ta kontrolė priežiūra iš nacionalinės žemės tarnybos pusės tikrai yra nenuosekli arba iš viso nevykdoma, reaguojama pagal skundus gautus tik tais tada ir arba iš viso net nedisponuojama pilna informacija, kiekgi yra
valstybinės žemės užstatyta statiniais, fizinių, juridinių asmenų, privačiais statiniais, kad žinoti iš viso, kad reikia kažkaip įforminti to žemės naudojimą, nes neturime netgi tokios statistikos. Ir audito metu mes iš tikrųjų pamatėme, kad žemė, pavyzdžiui, skiriama valstybės svarbiems ekonominiams projektams įgyvendinti lengvatinėmis sąlygomis, išnuomojama, sudaroma sutartis. Realybėje joks valstybės svarbus ekonominis projektas nėra įgyvendinamas dėl įvairiausių aplinkybių, tačiau kad užkirsti tam kelią ir duoti signalą, kad žemė tai buvo išnuomota štai tam tikslui ir projektas turi būti vykdomas arba reikia kelti klausimą, peržiūrėti nuomą, nutraukti nuomą sutartį. Tokie dalykai yra nedaromi. Taip pat nebuvo vertinamas ir potencialių pirkėjų ar nuomos mokėtojų kreditingumas. Tai yra būdavo atvejai, kada išnuomojama žemė arba parduodama išsimokėtinai ilgam laikotarpiui, vėliau paaiškėja, kad pirkėjas pasidaro nemokus, žemė ir kitas turtas yra neįkeistas, valstybė atsiduria ten antroje ir trečioje ir ketvirtoje eilėje kreditorių. Praktiškai nebėra galimybės atgauti ne tik pačios žemės, bet dar dažnai būna prieš bankrotą žemė yra parduodama kažkam kitam. Tai mes irgi rekomendavome, siūlėme tam, kad užkirsti kelią galimoms problemoms ateityje, susikurti instrumentą tam, kad būtų galima vertinti pirkėjo mokumą, jeigu jisai netitinka reikalavimo arba matom, kad jisai negali, nesugebės sumokėti, tai tiesiog neparduoti tokios žemės. Kita yra vėlgi tipas tokių situacijų, kada žemė yra išnuomojama su pastatais, sakykime, yra pastatai, savininko kažkokie, arba žemė išnuomoja su pastatais tam tikrai paskirčiai, kad pastatai tarnautų tam tikrai paskirčiai. Praeina eilė metų, tie pastatai yra visiškai nenaudojami, keičiama pastatų paskirtis, parengiamas, pavyzdžiui, detalusis planas ir tada jau žemė tuo detaliuoju planu tą nuomos teisę, sakykime, plamai pardavinėjama kažkam kitam, nors čia turėtų toje vietoje įsikišti valstybė, nacionalinė žemės tarnyba ir pasakyti, kad pastatai, jų paskirtis tai buvo kita, ten, pavyzdžiui, vienokiam ar kitokiam tikslui, o čia dabar keičiama yra paskirtis ir iš viso paleidžiama absoliučiai kontrolė. Aišku, daug detalesnių pastebėjimų yra mūsų ataskaitoje, bet mes tikimės, kad įvardinę tuos faktus, parodė konkrečias situacijas ir tas sisteminės klaidas, mes tikimės, kad tiek nacionalinė žemės tarnyba, tiek žemės ūkio ministerija papildys savo veiklą, savo strateginius veiklos planus būtent kontrolės mechanizmais, būtent kokybiniais kontrolės kriterijais, kad būtų galima kontroliuoti šią situaciją ir kuo mažiau valstybinės žemės nuo ilgalaikės nuomos ar pardavimo atveju neskurdintų valstybės. Nes ką mes dabar matome, tai greičiau ne visuomenės viešasis interesas ir ne valstybės gerovė tenkinama, bet pelnosi daugiau atskiri pavieniai fiziniai, juridiniai asmenys. Ačiū. Dėkui Laimonui. Norėčiau pakviesti Zitą Valatkienę trumpai pristatyti Ignalinos atominės programą. Labadiena. Mes šiandien paskelbėme valstybinio audito ataskaitą apie Ignalinos administravimo programos lėšų panaudojimą. Noriu trumpai priminti, kad Ignalinos eksploatavimo nutraukimo procesas yra finansuojamas iš trijų šaltinių. Du iš jų tai yra Europos Sąjungos finansinė parama, viena dalis administruojama per Europos rekonstrukcijos ir plėtros banką, kita dalis būtent eina lėšos per šitą programą, kurią administruoja Centrinė projektų valdymo agentūra. Ir trečias šaltinis –
yra nacionalinis Ignalinos atominės elektrinės uždarimo fondas, kuris drastiškai senka, jeigu nuo dar 2010 metais jame buvo apie 78 milijonai eurų sukauptų iš to laiko, kada dirbo elektrinė pilnu pajėgumu. Tai šiai dienai jų likutis yra apie 5 milijonai eurų ir labai galima situacija, kad dar po metų ar dviejų šito fondo ir audituoti nereikės, nes jame tiesiog nebus lėšų. Mes nekartą jau apie tai kalbėjome ankstesnių auditų metų ir 2010, ir 2011, ir 2012 metų ataskaitose, kad vyriausybė ir energetikos ministerija kaip fondo valdytojas turi ieškoti kitų finansavimo šaltinių, kad papildyti šį fondą. Į tai atkreipė dėmesį ir Europos audito rūmų auditoriai atlikę eksploatavimo proceso pažangos vertinimą Lietuvoje. Jie tą darė 2011 metais ir paskelbė dabar nesenai antrą ataskaitą, kurioje įvertinta padaryta pažanga, bet patį didžiausią nerimą kelia tai, kad pats Ignalinos eksploatavimo nutraukimo procesas dar yra įsitęsęs laike, jis nusikėlė iki 2038 metų, kai savo laiku dar 2010 metais mes atlikę bendrą Ignalinos uždarimo proceso vertinimą sakėme žurnalistam, kad planuojama uždarimo pabaiga 2026 metai, tai manim nelabai tada norėjo tikėti žurnalistai, galvodami, kad čia oi kaip toli. Pasirodo šitą datą dar, kaip ir minėjau, nusikelia iki 2038 metų, o tai reiškia, kad automatiškai didėja ir lėšų poreikis uždarimui. Programa, kurią mes auditavome, tai yra maždaug apie 68 milijonai eurų. Jie skiriami pačios jau dabar neveikiančios Ignalinos atominės elektrinės išlaikymų. Darbuotojų skaičius Ignalinos atominė elektrinėje, aišku, yra sumažėjęs lyginant su tuo laikotarpiu, kada dirbo pilnu pajėgumu, bet paskutiniais metais jis praktiškai yra tam pačiam lygyje apie 2100 dirbančiųjų. Keičiasi nebent truputį santykis, kad mažėja nekvalifikuotų darbuotojų skaičius, bet vadovančio personalo ir aukštesnės kategorijos specialistų skaičius išlieka tas pats. Tai vėlgi yra pasekmė to, kad vėluoja patys esminiai Ignalinos uždarimo projektai. Jeigu mes 2010 metais sakėme, kad projektai vėluoja pagrindiniai nuo 3 iki 4 metų, tai dabar šitas vėlavimas yra nuo 9 iki 10 metų, jis tik pailgėjo. Nors, kaip ir akcentuoja Europos audito rūmai, nuo 2013 metų pats eksploatavimo nutraukimo procesas yra padaręs nemažą pažangą. Bet labiausiai neramina tai, kad Europos audito rūmai teikia rekomendacijas Europos komisijai apie tai, kad po 2020 metų neskirti arba labai riboti finansavimą Ignalinos uždarimui, jeigu Lietuva neras ir neprisidės savo finansavimo šaltiniais. Tai vėlgi, kaip minėjau, apie šitą riziką mes sakėme dar 2010 metais ir panašu, kad tai tampa beveik realybė, dėl to, kad suprantama, kad dėl vėlavimo Europos Sąjunga neprisims papildomo finansavimo įsipareigojimų, dėl to, kad Lietuva vėluoja su pagrindiniu infrastruktūros projektų statyba. Tai tiek trumpai. Dėkoju, Zita. Ir Sigita Rūtė trumpai pristatys audito apie valstybės programinį biudžetą. Sigita. Ačiū. Programinio biudžeto kontekste mes atlikome ministerijos įvykdomo strateginio planavimo ir atsiskaitimo už strateginius planus
auditą. Ir kaip valstybės kontrolierius jau minėjo, tam tikras planavimo problemas, kad mes turime 1000 puslapių planų, turime 1800 kriterijų, kurie yra perdėm smulkus ir mūsų Europos plėtros bendradarbiavimo organizacija už tai kritikuoja ir ragina susimažinti strateginių planavimo dokumentų skaičių. Taip pat noris pasakyti, kad audito metu nustatėme nerimą keliančių dalykų, jog tiek vyriausybė, tiek ministerijos neįtin atsakingai atsiskaito už savo pažadus ir už savo strateginius planus. Mes pasigendome ataskaitose net 60% neįvykdytų darbų atsiskaitimo, arba jeigu atsiskaitinėjom už darbus, mes nepasakome aiškiai, tai kas buvo padaryti ir planuoti rezultatai yra pasiekti. Kaip pavyzdžiui, minim, kad greitosios medicinos pagalbos paslaugomis naudos bus 100% naudosimės bendrai pagalbos centrą. 100% tai įvyks 15 metais, bet niekur vyriausybės pažangos veiklos ataskaitoje nerasime pasakyta apie tai, nors faktiškai to paslauga buvo pasinaudojama tik 18%. Taip pat nerandami ir analogiškai ir ministerijų veiklos ataskaitose aiškaus atsiskaitimo. Aplinkos ministerija, pavyzdžiui, buvo minėjusi, kad norėtų renovuoti 350 daugiabučių, bet renovavo tik 211 ir net neužsimena, kad nėra savo rodiklių yra nepasiekusi. Tai tokių pavyzdžių yra ne vienas ir ne du, kai ministerijos ir vyriausybė nepakankamai aiškiai arba apskritai nesiskaito visuomeniai už savo planuotus pasiektus tikslus. Ir gal dar paskutinį momentą norėjus pasakyti prie planavimo informacijos, kad lygiai taip pat yra operuojama tokia sąvoka ar išsireiškimu, kad yra mažinamos valdymo išlaidos, tačiau mes audito metu nustatėme, kad valdymo išlaidas skaičiuoja ne visos viešojo sektoriaus institucijos, kurioms derėtų tai skaičiuoti, ir yra finansų ministerija užprašo tų išlaidų suskaičiavimo pradžioje, kokios jis yra planuojamos, bet niekada nėra paklausiusi, kiek faktiškai tokių išlaidų buvo. Taip kad pagristai teikti, kad valdymo išlaidos yra mažinamos, šiuo metu neturime pagrindo. Ačiū labai visiems, kad turėjote tiek kantrybės, gal šiandien ir per daug tų ataskaitų, bet taip jau yra. Aš pabaigoje gal, kad net tokie linksmi veidai būtų, išlydėsiu su informacija, kurią mes turėjome savo finansinio tvarumo ataskaitoje visai neseniai, kad mąstant apie visus šalies biudžeto ir visus šitos klausimus, mes visi turime galvoti apie mūsų demografinę situaciją. Mūsų institucijos renkta fiskalinės institucijos renkta finansinio tvarumo ataskaita prognozuoja, kad ties 2036 metais vienam pagyvenusiam žmogui teks 2 turintys darbą. Šiuo metu tai yra 3,5 dirbančiojo tenka vienam pagyvenusiam. Tai vat yra klausimas, kas uždirbs visus tuos pinigėlius šitom investicijom, centram, kostiumam ir visiem kitiem dalykam. Taip kad mes turime mąstyti ilgesniu atstumu, galvodami apie ateities kartas. Ačiū labai. Dėkui uždėmesi, ačiū, kad atėjote. Iki kitų sutikimų.